Labas rytas, gerbėmieji konferencijos dalyviai, labas rytas, kolegos, svečiai, ponios ir ponai. Man didelis džiaugsmas ir garbė atidaryti šią tarptautinę konferenciją, kuri žymi naują gairę Kazimiero Simonavičiaus universiteto raidoje. Simboliška, kad ši garbių teisininkų, teisės mokslininkų konferencija vyksta Lietuvos nepriklausomybės širdyje ir šioje Konstitucijos vardu vadinamoje salėje. Kazimiero Simonavičiaus universiteto vienas iš svarbiausių siekinių – tai tarptautinio lygio moksliniai tyrimai. Ir aš manau, kad šita konferencija yra vienas iš svarbiausių žingsnių plėtojančiuos tyrimus. Manau, kad mūsų visų darbas šiandieną paklos pamatus Kazimiero Simonavičiaus universiteto teisės mokyklai. Labai dėkojame Lenkijos Eugenijaus Kvietkovskio verslo ir teisės aukštosios mokyklos Gdynėje rektoriui, profesoriui Ježi Mlinarčik ir jo kolegoms už strateginę partnerystę ir toli siekiančius bendradarbiavimo planus. Tikime, kad šiandieninė konferencija taps tradicinė ir Lietuvoje, ir Lenkijoje, ir nuties tvirtą teisės mokslininkų bendradarbiavimo tiltą tarp abiejų šalių. Sieksime, kad konferencijos darbai taptų nuolatiniu akademiniu leidiniu, turinčiu tarptautinį pripažinimą ir didelį mokslinį svorį. Taip pat norėčiau pažymėti mūsų universiteto socialinių partnerių įnašą į šios konferencijos organizavimą. Be jų paramos, entuziazmo, kompetencijos šis renginys tikrai nebūtų toks įspūdingas ir solidus. Taigi, nuoširdus ačiū Lietuvos Respublikos Seimui, jo teisės ir teisėtvarkos komitetui ir aišku asmeniškai daktarui Stasiui Šedbarui. Dėkoju Valstybiniai vartotojų teisų apsaugos tarnybai ir asmeniškai jos direktoriui ponui Feliksui Petrauskui. Nuoširdus ačiū Lietuvos žmogaus teisų lygos prezidentei poniai Marijai Nijoliai Stačiokieniai, kolegiai Eglei Kybartieniai, Lietuvos prekybos įmonių asociacijai ir visiems prisidėjusiems organizuojant šį renginį. Norėčiau pasveikinti ir padėkoti kolegoms, atvykusiems skaityti pranešimus. Negaliu nesižavėti aukščiausių jūsų pranešimų mokslinių lygių ir šiuolaikiškumu. Baigdamas dar kartą norėčiau pasveikinti visus čia susirinkusius, palinkėti konferencijai didžiausios sėkmės, visiems asmeniškai puikių įspūdžių ir malonaus bendravimo. Taigi, skelbiu konferenciją atidarytą. Ačiū. Ačiū, gerbiamas profesoriau. Dabar paprašysime jūsų partnerio iš Lenkijos, Eugenijos Kvietkovskio verslo ir teisės aukštosios mokyklos Gdynėje rektoriaus, profesoriaus, habilituoto daktaro ir Ježi Mlinarčik taip pat tarti sveikinimo kalbą. Mr. Chairman. Ponios ir ponai, man didžiulė garbė dalyvauti šioje labai svarbioje konferencijoje, skirtoje alternatyviam ginčių sprendimo būdu vidurio rytų Europoje. Mūsų draugai iš Kazimiero Simonavičiaus universiteto Vilniuje, bendradarbiaudami su mano atstovaujamu universitetu, tai verslo ir administravimo universitetas, pavadintas Eugenijaus Kvietkovskio vardu Gdynėje ir remiami kitų organizacijų bei Lietuvos Respublikos Seimo organizavo šį renginį kartu su nevyriausybinėmis organizacijomis ir valstybinėmis organizacijomis. Norėčiau pasveikinti mano kolegas iš Lietuvos už puikų šio konferencijos renginio organizavimą. Išties tikiuosi, ponios ir ponai,
kad konferencija bus pirmasis žingsnis mūsų kelyje į partnerystę tarp mūsų universitetų, siekiant galimybių ir būdų bendradarbiauti ateityje. Ši konferencija apjungia ne tik arbitražo teismus, teisėjus, praktikus ir akademinę bendruomenę bei ekspertus. Ji taip pat, kaip suprantu, būdamas čia, šioje konferencijoje dalyvauja ir verslininkai, teisininkai ir net politikai. Drįstu pasakyti, kad šios konferencijos užduotis yra neatsakyti visus klausimus, bet suteikti pagrindą ir tikiuosi išprovokuoti diskusijas. Be abejo, neįmanoma aptarti visų klausimų ir palyginti visų įstatymų per vieną dieną. Tačiau manau, kad įmanoma pateikti daugiau informacijos, kritiškai analizuoti čia paminėtus dalykus, pasiūlyti papildomus dalykus, kurių reikėtų ieškoti ir rasti sprendimus. Mes teikiame informaciją ne tik konferencijos dalyviams, bet galbūt visų pirma potencialiems arbitražo teismų ir tarpininkavimo paslaugų gavėjams. Galime ieškoti galimybių, kaip padidinti arbitražo teismų naudą, kaip padaryti, kad arbitražo teismais ir taikinamųjų tarpininkavimo naudotųsi daugiau žmonių. Dažnai verslininkai ir teisininkai tokiose šalyse kaip mūsų šalis ir jūsų šalis nežino apie arbitražo teismus ir taikinamąjį tarpininkavimą. Todėl reikėtų rengti medžiagą apie arbitražą ir taikinamąjį tarpininkavimą. Turime įtikinti vartotojus, kad šios priemonės yra vertingos ir išties gali išspręsti ginčius. Mūsų konferencija ir ateities renginiai turi būti daugiau negu tiesiog arbitražo teismų ir taikinamojo tarpininkavimo nagrinėjimas teisiniu ir verslinio aspektu. Turėtume atsižvelgti ir ekonominį, politinį ir kitus aspektus visai visuomeniai. Ponios ir ponai, atsimenu JAV profesoriaus, mano dėstytojo žodžius, kuriuos jis ištarė prieš 50 metų. Jokia institucija nėra verta išgyventi, jeigu ji netarnauja platesniam tikslui, didesniam tikslui, visuomenės naudai. Jeigu šioje konferencijoje išmoksime ir vienas kitą pamokysime naudotis arbitražo teismais ir taikinamojo tarpininkavimu, mes būsime tinkamai išnaudoję mūsų laiką. Linkiu Jums, pirmininkė, naudingų diskusijų. Ačiū. Thank you very much, Mr. Professor. Dabar paprašysime iš tikrųjų vieno iš Seimo. Ačiū, profesoriu. Seimo narių teisininkų daktaro Šedbaro tarti taip pat keletą žodžių apie tai, kaip vis dėlto atrodys ir turėtų atrodyti alternatyvus ginčių sprendimas, kol dar ginčas ar konfliktas nepriejo iki teismo. Dėkoju pirmininkui. Visų pirma, noriu pasveikinti visus dalyvius ir svečius.
todėl kad mes dabar posėdžiaujam salėje, kur prieš 20 metų buvo, na ir keletą dienų buvo pasirašyta dabar galiojanti Lietuvos konstitucija. Profesorius Šambenkas iš Austrijos yra pasakęs, kad tai yra geriausia pasaulio konstitucija. Todėl, kad tai buvo kompromisų dokumentas. Tuo metu parlamente dirbo dvi darbo grupės, kurios ir parengė vieną dokumentą, sugebėjo parengti vieną dokumentą. Taigi, susitarė. Tai, matyt, Lietuvos valstybė nuo to ir pradėjo, kad sugebėjo parlamentarai susitarti, o kartais mūsų žmonės nesugeba susitarti paprastuose gyvenimo situacijose. Todėl Teisėtvarkos komitetas labai mielai iš karto sutiko ir labai dėkojom organizatoriam ir ypač Marijai Nijolei Stačiokienei už iniciatyvą padiskutuoti apie alternatyvius ginčių sprendimo būdus. Galbūt dalis iš dalyvių dalyvavome prieš kokį mėnesį Teisingumo ministerijoje surengtoj irgi įdomioj diskusijoj. Ten galbūt daugiau šiaurės šalių patirtimi dalyjomės, dabar iš pietinių kolegų sužinosime, kaip galima surasti tai, ką neprieinant iki teismo arba šalia teismo. Žymus karo teoretikas Klauzevicas irgi sakė, galbūt čia ne pats geriausias pavyzdys, bet vis tiek, kad pati blogiausia taika geresnė už patį geriausią karo, pačią geriausią karo baigtį. Tai šitoj vietoj aš manau, kad mums reikia ir kalbėti, ir daryti tai, kas yra šios konferencijos tematikoje. Ir aš labai džiaugiuosi, kad salėje yra ir daug dalyvių, ir tarp organizatorių, ir tarp dalyvių taip pat yra ne vien valstybės institucijų atstovai, bet ir nevalstybinių organizacijų. Vadinasi, žmonėm, kurie yra aktyvus, kurie jungiasi į organizacijas, o aš taip pat kaip, na, senas nemžium, bet senas patirtim nevalstybininkas, kaip Lietuvos teisininkų draugijos vicepirmininkas, irgi tikrai palaikau tą iniciatyvą. Iš ties teko dalyvauti ir Jungtinėse valstijose, tiesa, iš tolo stebėti, nes niekas iš arti neprileido, kaip yra specialiuose komisijose ieškoma susitarimų šeimos klausimais, vaikų auklėjimo klausimais. Ir mes visai neišnaudojam tų galimybių, kurias teikia komercinis arbitražas. Daugelis turbūt ir nežino, gal ne visi yra advokatai, žino apie tokią puikią alternatyvę ginčių sprendimo formą. Aš labai džiaugiuosi, kad šiandieną nemažai vietos šitoje konferencijoje tematikoje ir tam skirta. Mes dažnai ir mes, ir teisėjai skundžiamės, kad ilgi bylų nagrinėjimo terminai, kad krūviai didžiuliai, tačiau tikrai yra visų mūsų uždavinys įtikinti ir žmonės, kad ieškoti taikos iki teismo, ieškoti taikos tada, kada gali ją surasti, nes teisme yra sudėtinga. Teismas sprendžia formaliai, na, irgi skatina, žinoma, tai, kad civilinis teismas, bet pavyzdžiui, administraciniam teisme Lietuvos teisinis reguliavimas taikos sutarties neleidžia. Čia jau diskutavom taip pat šitoj salėj apie to susitarimo galimybę administraciniam teisme, bet po kol kas, žinoma, dar matyti ir teisinė mintis, ir teisinis reguliavimas nėra tam pribrendęs. Nors galiu pasakyti, kad Lietuvos teisė leidžia susitarimą mokesčių klausimais. Pasirodo Vokietijoje, Vokietijos teisė to neleidžia. Na, tai yra įvairios patirtys ir linkėdamas sėkmės šios dienos konferencijoje, tikrai džiaugiuosi, kad mes visi kartu įgysim patirties ir rekomendacijas turbūt suformuluosim vieni kitiem, kaip tobulinti ir toliau diegti ir mūsų šalyje susitarimo galimybę. Šiaip matyt, yra tam tikras ir mentaliteto dar aspektas, kad žmogus net ir aukščiausio teismo nutartį gavęs, bent mūsų aplinkoj, jis niekaip negali suprasti, kad reikia susitaikyti su to, kad esi neteisus. Na, yra toks mentaliteto aspektas.
tai tada Strasbūro grasina, rašo Seimo nariam, bet jeigu būtų galima bandyti susėsti prie apvalaus stalo ir susitarti iki teismo, gal žmogus ir patikėtų, kad jis gali tardamasis, darydamas nuolaidas, ieškodamas kompromisų, pasiekti daugiau, negu bandydamas laimėti karą iki galo. Taigi, sėkmės, mėly kolegos, ir kuo puikiausios konferencijos. Ačiū, gerbiamas Šedbarai, ir dabar pačios plenarinės sesijos. Iš tikrųjų, kaip ir minėjo ir gerbiamas Šedbaras, ir prieš tai kalbėjusi, tiek ir iš Lenkijos atvykę mūsų mokslininkai, alternatyvus ginčių sprendimas, ginčai, konfliktai, situacijos, iš tikrųjų, dar pas mus nėra labai paplytę, ir aš šiandien tikrai sutinku su tuo, ką sakė ir ponas Šedbaras, kad ne visi yra advokatai, ne visi žino, kas yra iš tikrųjų plačiaja prasme alternatyvus ginčių sprendimas. Na, apsiriboja mediacija, apsiriboja arbitražu, tačiau yra ir daugiau formų, kurios iš tikrųjų prasiplečia ir galima jas naudoti. Šitoje situacijoje šiandien mūsų konferencijos tema yra būtent arbitražas, mediacija, ir iš tikrųjų kalbės, kiek aš pasižiūrėjau visą darbotvarkę, kalbės daugiau santykė verslą su verslu, tai yra business to business, B2B. Tačiau manyčiau, kad reikėtų ateity praplėsti ir tą savoką business to consumer, verslas vartotojas, nes viena iš sričių yra ginčių sprendimas, šiandien turbūt sutiks visi teisininkai, kad teismai yra apkrauti dėl smulkių ginčių, kurios būtų galima įspręsti būtent alternatyvių ginčių sprendimo tvarką. Todėl ilgai neužlaikydamas jūsų dėmesį, pereisiu prie pasisakymų ir iš tikrųjų noriu suteikti pirmajam žodį pranešimui profesoriui habilituotam daktarui Iržiui Mlinarčiuk, kuris kalbės komercinis arbitražas, teorija ir praktika. Šiek tiek biografijos iš gerbiamo profesoriaus, tai yra žinomas arbitras Lenkijoje ir pasaulyje, specializuojasi jūrų teisėje, tarptautinėje viešoje teisėje, taip pat civilinėje teisėje. Na, kadangi negaliu pasakyti ir nutilėti, kadangi esame Lietuvoje, o lietuviai dažnai sako, kad antra religija jų yra krepšinis. Noriu pasakyti taip pat, kad ponas Mlinarčikas savo laiku buvo žinomas Lenkų komandos krepšininkas. Na, apie krepšį jis gal pakalbės kavos pertraukėlės metu ar pietų metu, tačiau pranešimą aš jam dabar suteikiu žodį ir teikiu tribūną. Gerbiamas pirmininkė, ponios ir ponai, kaip jau minėjau, man suteikta didelė garbė ir malonumas tarti keletą žodžių Eugenijos Kvetkovskio verslo ir teisės aukštosios mokyklos Gdynėje profesoriaus vardu. Keletą žodžių. Visi mano profesijos atstovai, na, tarkime, dauguma jų mėgsta ilgas kalbas. Na, ponios ir ponai, nesijaudinkite, aš priklausau mažumai. Taigi, kalbėsiu trumpai. Na, aš turiu keletą popieriukų, tačiau nesijaudinkite, minėsiu tik tais keletą iš jų, tik tais keletą sakinių iš jų, kurie man bus labai būtini, kalbant prieš tokius asmenis kaip jūs. Tiesiog norėčiau pateikti jums keletą asmeninių pastebėjimų iš komercinio arbitražo ir patirties šioje srityje, kurią gijau per, tiesą pasakius, gal 50 metų dalyvaudamas arbitražo procesuose kaip teisininkas ir kaip arbitras. Iš mano pastebėjimų, turėčiau pasakyti, jog mano pastebėjimai tai yra
Lenkų teisininko pastebėjimai atsižvelgiant į europinės procedūras ir jų pasekmes. Ponios ir ponai, akivaizdu, jog neįmanoma per tokį trumpą laiką apžvelgti visus įmanomus klausimus šioje srityje. Todėl mano trumpas pranešimas siekia trumpai apžvelgti vieną teoretinę ir praktinę problemą. Tai santykis tarp arbitražo teismų ir kitų teismų. Mano šalyje pirmame žingsnėje įprastas teisininkas ir dažniausiai verslininkas susiduria su neįmanoma galimybe siekti kompromiso ir dėl to turi kreiptis į teismą. Valstybinis teismas tokiu atveju turi priimti sprendimą, kurio būtų išaiškinti sutartiniai santykiai. Ir galiausiai tokios teismo sprendimo turėtų būti laikomasi. Ponios ir ponai, man teko susidurti su tam tikrais sprendimais, kurie palaikytų teisminį tokį sprendimą. Kiekvienas teisminis sprendimas į tokį sprendimą palaikytų valstybinė institucija. Teisminių sistemų įvairiose šalyse nariai be abejo laiko tai privilegija galėdami priimti tokius sprendimus. Ir arbitražo institucijos yra laikomos konkurencingomis institucijomis. Mes puikiai žinome šiuos argumentus, kurie kartais parodo ar netgi pabrėžia arbitražo teismo privalumus prieš kitus teismus. Mes puikiai žinome tuos privalumus. Viena vertus, tai yra sprendimų priėmimo greitumas bei teisminės sistemos lėtumas. Taip pat teismo išlaidos arbitražo proceso metu išlaidos yra mažesnės lyginant su įprastomis teisminėmis procedūromis. Mano nuolankiam nuomonė, įprastos teismo procedūros yra brangesnės. Vėlgi, specializacijos trūkumas valstybiniuose teismuose. Aš turiu omeny techninės žinias, taip pat tam tikrą arbitrams būdingą mentalitetą. Teismo sprendimuose be abejo sprendimus priema labai gerai parengti teisėjai, tačiau kartais jiems trūksta tam tikrų specializacijų, kurios padėtų jiems spręsti tam tikras problemas. Vėlgi, procedūrų problemos. Arbitražo teismo procese procedūros yra ganėtinai neformalios, tuo tarpu, bent jau mano šalyje, įprastuose teismuose procedūros yra itin formalios. Privatumo problema. Arbitražo teisme viskas vyksta privačiai. Na, o valstybės teismuose kartais konfidencialūs dokumentai, kurie buvo žinomi tik tam tikroms šalims, galiausiai ir patenka į visuomenės akiratį. Kita problema. Arbitražo teisme šalys gali susitarti dėl arbitrų, tai yra kokius arbitrus reikėtų paskirti. Tuo tarpu valstybės teismuose
teisėjai yra skiriami valstybės, valstybinės institucijos. Turiu pasakyti, kad remiantis mano praktika, mano nuomonė, taip vadinamieji arbitražo teismo privatumai, privalumai prieš įprastus teismus ne visuomet yra iki galo išgirstami. Kodėlgi arbitražo teismo procedūros galėtų būti greičiau sprendžiamos negu įprastuose teismuose. Deja, tiesa yra ta, jog sprendžiant komercinius nesutarimus, procedūros gali būti tiek lėtos, tiek brangios. Dėl interesų konflikto ir iš jų kylančių problemų, arbitražo procese dalyvaujantos šalis turi daugiau galimybių naudotis, pavyzdžiui, galimybę nušalinti arbitrą, uždelsti arbitražo sprendimą. Nesutikti su arbitražo sprendimu. Iš esmės, labai dažnai mes susidurėme su veiksmais nukreiptais prieš arbitrus, prieš šalis, prieš tarybas. Profesionalia kalba tariant, mes tai vadiname juoduoju menu arbitražo teisme. Tai egzistuojantis fenomenas arbitrų praktikoje. Be abejo, arbitražo procesai gali būti greiti, lėti, pigesni ar brangesni, jeigu kalbėtume apie apibendrinimus. Galima kalbėti apie gerą arbitrų reputaciją, vėlgi apie blogą jų reputaciją. Pagal kai kuriuos įstatymus arbitražo teismo procedūros tampa paprastesnės negu įprastuose teismuose. Tačiau tai, ką norėčiau pabrėžti, yra tai, jog paplitusi nuomonė, jog arbitražo teismo procedūros ir procedūros įprastuose teismuose konkuruoja viena su kita, sakyčiau, yra neteisingai suprasta. Arbitražo teismai, tiesą pasakius, nekelia konkurencijos įprastiems teismams. Jie papildo įprastų teismų veiklą. Šalies ir tarptautinio komercinio teismo kontekste šie du teismai vienas kitą papildo. Komercinis arbitražas reikalauja suprasti teisėjų bendradarbiavimo ir paramos reikšmę. Teisėjų iš valstybinių teismų. Tokie teisėjai gali, pavyzdžiui, pripažinti arbitrų sprendimus, padėti spręsti bylas arbitražo teismuose, tarkim, tuose atvejuose, kuomet šalis galėtų priimti sprendimą dėl pasirinkimo. Tokiu atveju teismai galėtų padėti arbitrams. Tuomet, kuomet arbitrai turėtų būti nušalinti. Ir kaip žinome, tokiu atveju turėtų dalyvauti jau ir valstybinis teismas šioje padėtyje. Kartais arbitražo teismas turėtų priimti sprendimus dėl priemonių, kurios gintų privačią nuosavybę ir taip toliau. Taigi, valstybinių teismų teisėjams
approximate idea turėtume of the sudaryti apytikslę nuomonę, kas yra komercinis arbitražas. Kaip žinome, daugelyje šalių teisėjai negali veikti kaip arbitrai, bent jau mano šalyje, Lenkijoje, taip yra. Na, bet teisėjai be abejo gali išeiti į pensiją ir tuomet pradėti dirbti arbitrais. Tuo tarpu kitose šalyse teisėjas gali dirbti arbitru. Galiausiai teisėjams turime paaiškinti, parodyti labai svarbų verslininko mentalitetą. Verslininko, kuris pasirašo sutartį, iš kurios galiausiai išplaukia ir konkretus sunkumai. Arbitražo teismo arbitrai patirtį įgyja iš paties verslo pasaulio, iš jų pačių patirties. Pabaigai, leiskite man pateikti keletą pasiūlymų. Mūsų šalyse, turėmeni vidurio ir rytų Europos šalyse, praktikoje mes susidurėme ne tik su svarbiais kartais procedūriniais aspektais ir problemomis kylančiomis šiuose srityse, bet taip pat ir su tam tikrais apibendrinimais. Tarkim, elektroninėje srityje arbitražui kyla nemažai problemų. Kita problema – vartotojų teisių apsauga. Skaičiau labai įdomią knygą kartu su profesoriu Belohlaviku, kuris pabrėžė šią mintį. Nuostolių įvertinimas. Būtent į tai reikėtų atsižvelgti, kalbant apie tai. Taigi galiausiai, gerbiamas pirmininkas, siūlyčiau už tai, ką. Manau, jog ši konferencija galėtų būti pradžia, kuomet galėtume kelti tam tikras idėjas, sukurti darbo grupę. Ir tokiu būdu galėtume suvienodinti bent jau mūsų regione arbitražo taisyklės, kurios galėtų vidurio rytų Europos šalyse. Norėčiau pabrėžti, ponios ir ponai, kad aš kalbu apie teisinės nuostatas, kurios būtų taikomos arbitražo būdams. Be abejo, mes turime taip vadinamą švelnėje teisę. Vienijomės į asociacijas, turime taisyklės, kurias nuolat peržiūrime, tiksliname, taisome. Tačiau sistemos egzistavimas, arbitražo sistemos egzistavimas mūsų šalyse būtų svarbus. Aišku, tai priklauso nuo šalies įstatymų teisės, taip pat nuo arbitražo vietos teisinėje sistemoje. Todėl aš esu visiškai įsitikinęs, kad tam tikra mūsų, norėčiau pabrėžti, mūsų teisinių procesinės teisės procedūrų suvienodinimas būtų reikalingas. Tai galėtų būti tarsi pirmas žingsnis, aiškinant, kaip veikia arbitražas praktikoje mūsų šalyse. Ir ką būtų galima padaryti, siekiant pagerinti jo funkcijas. Lenkijoje ne švelnioji teisė, bet teisinės taisyklės yra civilinio proceso kodeksas. Ir manyčiau, būtų visai įdomu palyginti
mūsų civilinio proceso kodeksus ir galbūt suvienodinti juos. Gerbiamas pirmininkė, ponės ir ponai, ačiū už jūsų dėmesį ir už jūsų kantrybę. Ačiū gerbiamas profesoriau už tikrai trumpą, bet labai išsamų pristatymą ir yra apie ką pagalvoti. Tačiau šitoje situacijoje turbūt visi manytume, jeigu suvienodint, tarkim, arbitražo ar mediacijos procedūras šalyse, reikia įvertinti ir tų šalių teisinę bazę. Ir taip atrodytų šiuo metu jūsų pasiūlymuose. O dabar paprašysime tarti žodį pranešimą, suteikiamas profesoriui Nikolajui Vinatovui į Bulgarijos Sofijos Švento Klimento Ohrido universiteto profesoriui. Norėčiau šiek tiek anotacijos apie gerbiamą profesorių. Tai yra Teisės fakulteto tarptautinės teisės ir tarptautinių santykių departamento direktorius, profesorius, specializuojasi tarptautinės oro, kosmoso teisės, tarptautinės prekybos teisės, Europos Sąjungos teisės ir tarptautinės privatinės teisės. Prašau. Thank you very much, Mr. Chairman. Ačiū, pirmininkė. Visų pirma, norėčiau išreikšti padėką organizatoriams, pačiai Kazimiero Savanavičiaus universiteto atstovams, Lietuvos Respublikos Seimui. Ir man iš tikrųjų malonumas ir didelė garbė čia būti. Aš kalbėsiu apie tarptautinio komercinio arbitražo efektyvumą. Ypač apie arbitražo teisėjų sprendimų įgyvendinimą jo efektyvumą. Šiek tiek pakalbėsiu apie vadinamosios alternatyvius ginčių sprendimo būdus. And non-state private bodies or tools later could be arbitration, mediation, conciliation. Šie būdai yra mediacija, konsiliacija ir derybos. Visi šie būdai yra alternatyvus ginčių sprendimo būdai. Arbitražo teismai yra pats populiariausias metodas lyginant su kitais alternatyviais ginčių sprendimo būdais. Arbitražas yra, kai privatus civilinis ar komercinis ginčas iškyla, o šalis savo noru nusprendžia perduoti jį trečiai neutraliai šaliai, vadinamai arbitražo teismo, tam, kad tas teismas nuspręstų, priimtų galutinį sprendimą, kuris yra neginčiamas. Tas sprendimas priimas, kiekvienai šaliai suteikiant būdą pateikti savo argumentus. Kolega profesorius Mlynarčikas jau paminėjo, kad paprastai nagrinėjami arbitražo teismuose civiliai ar komerciniai ginčai. Ginčio šalis perduoda ginčą trečiai šaliai, kuri privalo išlikti neutrali per visą ginčio nagrinėjimą. Tas asmuo vadinamas arbitru arba arbitražo teisėju. Šio žmogaus vaidmuo yra išspręsti ginčą už tas dvi ginčio šalis. Arbitražo teisėjas turi įgaliojimus nuspręsti, nurodinėti šalims, o jos privalo laikytis instrukcijų. Kiekviena šalis turi galimybę, numatytą įstatymę, pateikti savo argumentus. Tai labai aiškus išsireiškimas. Visos šalis gali ginti savo pozicijas pagal Europos žmogaus teisų konvenciją 6 straipsnį. Visos tos nuostatos taikomos ir arbitražo teisme. Arbitražo teismo teisėjų sprendimai yra privalomi šalims ir galutiniai. Tai dažniausiai nurodoma arbitražo sutartyje. Šalis privalo laikytis arbitražo teisėjo sprendimo savo noru. Kai šalis nesilaiko sprendimo ir nevykdo, jo kita šalis turi teisę kreiptis į valstybės teismus, kad jie priverstų kitą šalį laikytis sprendimo gyvendinimo. Yra įvairių arbitražo teismų būdų, pavyzdžiui, nacionalinis
ir tarptautinis, atviras ir uždaras, specializuotas ir bendrasis, bendrosios kompetencijos. Arbitražas yra nacionalinis, kai ginčas yra nacionalinio lygio. Ir kai jis nėra tarptautinis ir neturi tarptautinių tarpsieninių padarinių. Tarptautinis ginčas yra toks ginčas, kuris turi poveikį tarptautinių lygių ar turi tarptautinių elementų. Kartais kalbame apie vadinamąjį nuolatinį arbitražo teismą. Tai pats populiariausias arbitražo būdas. O kartais yra ir tokių arbitražo teismų, kai arbitražo teisėjas raginamas išspręsti vieną ginčą ir tuomet jis atsistatydina. Kokie institucinio arbitražo privalumai? Visų pirma, reikėtų pakalbėti apie tai, kad čia prieinamos iš anksto nustatytos taisyklės ir procedūros. Paprastai šios taisyklės ir procedūros remiasi modeliais patvirtintais tarptautinės jungtinių tautų prekybos teisės komitetų. Antra, ten yra institucijos, pavyzdžiui, sekretariatas ir arbitražo teismas. Galime kalbėti apie tarptautinių prekybos rūmų atitinkamą arbitražo teismą ir jo sekretariatą. Taip pat čia yra patyrę ekspertai, tai arbitražo teisėjai. Arbitrų skirimas institucijomis. Institucijos skiria teisėjus ir jos yra aukščiausios institucijos. Taip pat yra sekretariatas ar kita administracinė įstaiga, kuri padeda arbitražo teisėjams priimti sprendimus. Organizuojami pokalbiai su ginčo šalimis, seminarai ir galiausiai čia yra patvirtintas formatas, kuris labai gerai veikia ir tai įrodė įvairiausiose disputose ir ginčiuose. Aišku, arbitražo teismas turi ir savo neigiamų pusių. Visų pirma, institucijos dažniausiai reikalauja administracinio mokesčio už paslaugų teikimą. Ginčiai yra dėl didelių mokesčių ar didelių sumų, tai išlaidos yra gali būti didžiulės. Netgi už mažas sumas kylantis ginčiai gali būti brangus. Institucinė biurokratija sukelia teismo sprendimo vilkinimą. Nepatenkintos šalis gali būti verčiamos pateikti savo atsakymus per nelik trumpą laiką. Kai kurių iš šių trūkumų galima išvengti, naudojantis kitais arbitražo būdais, o tai yra ad hoc arba laikinasis arbitražas. Laikinasis arbitražas tai arbitražas, kai šalis pasirenka arbitražo teismą be jokios institucijos. Arbitražas leidžia specifiškiau priimti sprendimą. Pavyzdžiui, privatizavimo sutartyse Bulgarijoje buvo ginčių metu sudaromi laikinieji arbitražo teismai. Pripažįstama Bulgarijos praktikoje, kad tarptautinių prekybos rūmų arbitražo teismų taisyklės nenumato įvairių privatizavimo taisyklių. Ad hoc arbitravimas pasirenkamas tam, kad sumažinti teismo kainą, pagreitinti procesą ir struktūruoti procesą, kad jis atitiktų šalių poreikius ir atitinkamo ginčio poreikius. Yra tam tikrų reikalavimų.
šalis turi konkrečiai nurodyti sutartyje visus arbitražo aspektus, ypač tai, kokia taikytina teisė, pagal kokias taisyklės bus procedūros, taisyklės bus taikomas arbitražo teismas, kaip pasirenkamas arbitražo teisėjas, kaip bus vykdomas arbitražas ir galiausiai, kokia yra arbitražo vieta. Dėl procesinių taisyklių galiu pasakyti, kad šalis gali arba parengti savo taisyklės, arba pasirengti jau priimtas taisyklės. Jos gali taip pat naudotis arbitražo institucijų taisyklėmis, nepateikdamos ginčo tai institucijai, taip dažnai įvyksta Bulgarijos tarptautinėje komercinėje praktikoje. Pavyzdžiui, privatizacijos organizacija ir visada pabrėžia, kad arbitražo teismas yra pagrindinis elementas skatinant tarptautinę prekybą ir komerciją. Kodėl taip yra? Reikėtų paminėti visų pirma, kad arbitražo teismas yra neutralus, nešališkas ir lankstus. Taip pat jis yra privalomas šalims. Sprendimai yra privalomas šalims ir įgyvendinamas yra ganėtinai geras, nors yra išimčių. Ir galiausiai tai konfidencialus būdas ir palyginus nebrangus būdas spręsti ginčius. Tarptautiniai komerciniai ginčiai yra dažniausiai tarptautinių arbitražo teismų nagrinėjimų subjektas. Dabar pakalbėsiu apie advantages of the arbitration arbitražo teismo privalumą kaip nevyriausybinis privatus būdas spręsti komercinius ginčius. Arbitražo teismas, kadangi tai būtų nacionalinis ar tarptautinis, yra palankesnis šalims, kadangi ypač tuomet, kai kalbama apie sprendimus susijusius su pinigais, arbitražas turi tam tikrų privalumų lyginant su nacionaline teismų sistema. Visų pirma, arbitražas suteikia galimybę greitai išspręsti ginčą. For the participants it is easy to understand, learn and apply the arbitration rules. Taikyti arbitražo taisykles. The arbitration provides for faster recovery in comparison to the lawsuits. But there are some concerns here under Article 6. Tačiau pagal minėtą Europos žmogaus teisų konvenciją 6 straipsnį, teisė į tinkamą procesą čia neįgyvendinama, nes parties voluntarily entered šalis savo noru priima sprendimus ir pasirašo sutartis dėl arbitražo, tai yra jų pasirinkimas. Antras dalykas, arbitražas yra palyginus pigesnis lyginant su valstybinės teisės teismų nagrinėjimais ginčiais. Be to, arbitražas yra konfidencialumi procedūra. Visi faktai išaiškė tik tai šalims ir arbitrui. Arbitražas yra lanksti procedūra. Ginčio šalis turi galimybę sutarti dėl procesinio taisyklių, tačiau arba parengti savo procesinės taisyklės. Penkta, arbitražas teikia galimybę šalims pasirinkti arbitrą, tai yra arbitražo teisėjai ar teisėjus. Tai suteikia galimybę šalims kontroliuoti procedūrą. O tai verslininkams labai svarbu. Taip pat arbitražo teisėjai privalo būti specialistai tarptautinės komercinės teisės ir privatinės tarptautinės teisės srityje. Arbitražas mažiau formalizuotas lyginant su valstybiniais teismais. Arbitražas suteikia galimybę šalims išlaikyti savo komercinius santykius procesų metu ir nebloginti jų dėl teismo sprendimo. Arbitration gives an opportunity for disputing parties to select the place, to select the language, pasirinkti arbitražo vietą, laiką,
Ir dažniausiai arbitražo dėka priimamas sprendimas, jis galutinis ir privalomas šalims. Arbitražo procedūra yra tinkama procedūra. Arbitražo teisėjų įgaliojimai priimti galutinį sprendimą yra pripažįstama ir nacionalinės teisės ir tarptautinių instrumentų yra gyvendinama. As far as the efficiency of the arbitration, arbitražo teismų efektyvumas in Bulgarian Bulgarijos commercial Bulgarian business practice, verslo praktikoje. In our circles it is well known that the arbitration, kad arbitražas prasideda as a private procedure, kaip privatus procesas, privatus procesas, bet baigiasi kaip viešas procesas, nes sprendimas arbitražo teismams sprendimas turi būti pripažįstamas ir įgyvendinamas valstybės teismų. Taigi, veiksmingumas priklauso nuo valstybės institucijų ir kartais Bulgarijos arbitražo praktika rodo, kad Bulgarijos valstybės institucijos pagal civilinę procedūrą, Sofijos miesto teismas nenori pripažinti įleisti įgyvendinti užsienio šalyse priimtus arbitražo teismo sprendimus. Naudojami teisme įvairūs būdai pateisinti šį nenorą pripažinti šios sprendimus ir jas įgyvendinti. Vienas iš principų yra, kad užsienio arbitražo teismų sprendimai neatitinka ginamojo teisės įtinkamą nagrinėjimą, kuris yra pripažintas Bulgarijoje. Antra, arbitražo tribunolas neturi jurisdikcijos priimti sprendimus kai kuriais klausimais, kurie nėra arbitražo sutarties dalykas. Trečia, šalis negali priimti sutarties dėl arbitražo. Ir trečia, ginčas nėra ginčintinas arbitražo teisme. Visi šie aspektai numatyti New Yorko konvencijos 5 straipsnyje dėl užsienio šalyse priimtų arbitražo teismų sprendimų įgyvendinimo. Baigdamas, norėčiau pasakyti, kad priimant sprendimą nepripažinti arbitražo teismo sprendimo ir jo neįgyvendinti Bulgarijoje, Bulgarijos teismas suabejoja tarptautinės arbitražo teismų praktikos efektyvumu. Ačiū Jums už dėmesį. Dėkojame pranešėjui, o dabar norėčiau pristatyti Feliksą Petrauską, Valstybinės vartotojų teisų apsaugos tarnybos direktorių, taip pat Mykolo Riomerio universiteto lektorių. Šia pirmąją tarptautinę kasmetinę konferenciją, skirta alternatyviems ginčio sprendimo būdams, siekiame sutelkti mokslininkus dirbančius alternatyvaus ginčio sprendimo srityse. Plėtoti alternatyvaus ginčių sprendimo mokslinius tyrimus, dalintis mokslinę praktinę patirtimi, analizuojant naujausias tendencijas ir gerąją praktiką. Kiek žinau, Felikso Petrausko mokslinio darbo nagrinėjimo sritis kaip tik yra ir ši konferencijos tema. Todėl bus ypatingai įdomu išgirsti jo pranešimą Lietuvos patirtis ir problemos taikant alternatyvų ginčio sprendimo vartojimo santykiuose. Ačiū, gerbiama pirmininkė. Iš tikrųjų, aš norėčiau atkreipti dėmesį, kad šiandien iki manęs kalbėjo pašnekovai.
Na, kalbėjau daugiau bendrosiam frazėm, daugiau, kaip aš ir minėjau, verslas ir verslo santykė. Kadangi ir mano darbo specifika, užimamos pareigos yra susiję su vartojimo santykiai, su vartotojų teisų apsauga, todėl aš pabandysiu šią prezentaciją, kaip matote, yra ir lietuvių ir anglų kalba parengta, kad būtų lengvesnė komunikacija mūsų svečiams ir vertėjams dirbti. Pakalbėsim apie tai, kokia yra problematika Europos Sąjungoje vartotojų alternatyviam ginčių sprendimo lauke. Iš tikrųjų, tai Europos Sąjungoje, pagal Europos Sąjungos tyrimą, aš kalbėsiu tik apie vartotojų ir verslo santykį, yra daugiau negu 750 alternatyvos ginčių sprendimo subjektų ir principė jos yra beveik nemokamos arba kainuoja labai nedaug, kaip matote, iki 50 eurų. Atitinkamai sprendžiamas laikotarpis per 90 dienų. Kadangi vartotojų ginčio sprendimas iš tikrųjų, kas dirba su vartotojais plačiaja prasme, suvokia, kad vartotojas nori labai greit, kad būtų išspręstas ginčas pigiai, lankščiai ir be didelių kaštų. Ir kaip matote, atliktas tyrimas Europos Sąjungoje sudaro tokią galimybę, kad jeigu būtų naudojamasi populiariai alternatyvaus ginčių sprendimo procedūromis, formomis, būdais, tai vartotojai sutaupytų beveik apie 22,5 milijardus eurų. Šiandien yra rengiama Europos komisijos direktyva dėl ADR ir taip pat rekomendacija dėl internetinio ginčių sprendimo būtent internetu. Kiek aš turiu informacijos ir kiek tenka dirbti darbo grupėse, dalyvauti Briuselio pasitarimuose, iš tikrųjų ši direktyva turėtų būti perkelta į nacionalinės teisės aktus visų valstybės narių būtent 14 metais. Data tiksliai dar nežinoma, tačiau būtent tie metai yra tokie kontroliniai. Toliau galime pasižiūrėti, koks yra procentaliai valstybinės, privačios ir mišrios alternatyvaus ginčių sprendimo institucijos. Aišku, šiandien mes kalbam apie arbitražą ir mediaciją, tačiau mes taip pat turime nepamiršti, kad reikėtų ir skatina Europos komisija būtent privačias alternatyvaus ginčių institucijas steigti, mišrias valstybinės. Taip pat mes šiandien galim pasakyti, kad vis dėlto, na, pas mus Lietuvoje jau yra pradėta darbo inspekcija, pradėjo teritorinį ir šakinį alternatyvaus ginčių sprendimo. Tokį būdą, nu, tai įstatymų yra įteisinta, tai pirmos kregždės, pirmi žingsniai, kada jau tokie dalykai Lietuvoje atsiranda. Mes šiandien manytume, kad vis dėlto tokie dalykai galėtų atsirasti ir švietimo sistemoje, energetikos ūkyje, statybos sektoriuje, finansinių paslaugų sektoriuje ir panašiai. Tačiau Lietuvoje mes šiandien turime tik valstybinės institucijas, privačių ir mišrių institucijų kol kas nėra. Bet tai aš sakau kol kas, nes tikrai tikiuosi, kad būtent ir ši konferencija, ir sekančios konferencijos, kurios bus ar čia, ar kitur, duos galimybę suprasti, pajudinti tą sunkų šiaurietišką mentalitetą, kad vis dėlto ne tik teismas gali įspręsti, bet gali ir ta paprasta taika, mediacija, neteisminė mediacija, paprasta mediacija, sutaikinimas, vartotojų skundų tarybos, ombudsmenas ir taip toliau ir taip toliau. Toliau noriu parodyti šioje skaidrėje tai, kad vis dėlto Europos Sąjungoje yra dėl sprendimų AGS procedūrų privalomumo ir rekomendacinio pobūdžio. Kaip matote, 64% yra tai yra dalyvavimas AGS procedūrose, atsiprašau, yra 64% yra neprivalomas dalyvavimas procedūrose, o privalomas sudaro tik 19%. Šiandien dėl laiko stokos aš tikrai neįsiplėsiu, nes tikrai medžiagos yra pakankamai daug. Kokiose šalyse nėra tas įteisinta, kaip privalomas praktiškai būtent įstatyminė tvarka ir būtent į teismą, na, kol kas nesikreipia tol, kol nėra išspręsta ar neišspręsta būtent alternatyvia ginčių sprendimo tvarka.
Sekanti skaidrė kalba apie tai, kokia yra situacija Europos Sąjungoje, būtent koks yra sprendimo privalomumas ar neprivalomumas ar jų derinys. Kaip matote, didžiausia dalį sudaro 35% būtent sprendimų privalomų ir rekomendacinių derinys. Neprivalomi sprendimai yra sudaro 20%, privalomas verslininkams, bet neprivalomas vartotojams 14%, privalomas tiek verslininkams, tiek vartotojams sudaro 13%. Pas mus šiandien Lietuvoje dėl privalomumo iš tikrųjų yra daug diskusijų, iš tikrųjų mūsų tarnybos priimami sprendimai yra rekomendacinio pobūdžio ir na, manytume, kad vis dėlto daugelį mokslininkų, savo kolegų, kur teko bendrauti ir ne tik tai Europos Sąjungoje, bet ir tarptautinėse konferencijose, kalba, kad vis dėlto pirmus žingsnius darant, vis dėlto turėtų būti gal net ir privalomas sprendimas kaip privalomas, nes tai yra patikimesnis pasirodo tokia institucija vartotojui ir atitinkamai, kol supras ir verslininkai, kad ta rekomendacija taip pat turėtų būti, tarkime, jau po to turėtų būti kaip privaloma, bet rekomendacinio pobūdžio. Šiandien mes kalbėjome apie mediaciją ir arbitražą, tačiau kaip yra žinoma ir turbūt ne naujiena visiems, yra įskiriama visą eilę alternatyvius ginčių sprendimų formų. Tai yra mediacija, teisminė mediacija, taikinimas, arbitražas, alternatyvus ginčių sprendimas internetu. Čia kalbėjo ir gerbiamas profesorius iš Lenkijos, kad arbitražas internete taip pat sudaro vieną iš tokių formų. Tačiau mes šiandien, kaip matome, vartotojų skundų tarybos yra, kurios yra labai populiarios Skandinavijos šalyse, tai yra Suomijai, Švedijai, Norvegijai, ombudsmenai, na ir kitos alternatyvus ginčių sprendimo formos, kurios yra sudaromos mišriomis formomis. Kaip matote, Lietuvoje yra taikoma mediacijos taikinimo GS forma. Daugiau mes kitokių formų tikrai neturime ir vėl yra tas dalykas, kad gal mažai informacijos, gal mažai aiškinimo yra, ką pabrėžė ir Europos komisija, būtent to klausimu, būtent naujosiuose valstybėse narėse, iš tikrųjų ta problema yra. Na, šiandien norėčiau paminėti ir kolegų iš Lenkijos Rafal Mauriko knygą, kuri buvo išleista 2004 metais apie alternatyvų ginčių sprendimą būtent ūkyje, ūkio srityje ir būtent stojant į Europos Sąjungą, buvo išnagrinėta, kokia yra situacija teisiniai sistemoje Lenkijoje, būtent dėl alternatyvaus ginčių sprendimo. Ten, aišku, irgi daugiau yra nagrinėjama būtent verslininkas, vartotojas neliečiamas, tačiau bendri principai, formos, jos yra vienodos ir manyčiau, kad kai kurie tas formas pritaikant, kaip sako verslininkas, vartotojas, business to consumer situacijoje, tai yra pakankamai įmanoma ir solidu. Kokie principai? Iš tikrųjų, šiandien mes kalbėjome apie pirmam pranešimą ir iki kitose pranešimuose iki manęs buvo kalbėta apie nešališkumą, apie kompetenciją arbitro ir taip toliau. Tačiau Europos komisija kelia pagrindinius principus, tai yra nešališkumo ir nepriklausomumo principą, skaidrumo, veiksmingumo, teisėtumo, laisvės rungimosi ir atstovavimo principus. Iš tikrųjų, pagal jeigu institucija atlieka ar atitinka tos principus, jinai gali būti notifikuojama Europos Sąjungoje kaip notifikuota AGS institucija. Lietuvoje mes turime tik tai vieną tokią instituciją, tai yra Valstybinio vartotojų teisio apsaugos tarnyba, kuri įvertinus Europos komisijos atitinka būtent šios pagrindinius principus. Daugiau mes neturime, nors alternatyvus ginčių sprendimų institucijų mes turime dar be mūsų institucijos dar 5.
Perėsim dabar prie mūsų institucijų Lietuvoje. Iš tikrųjų, 2007 metais įsigaliojus vartotojų teisų apsaugos paskutiniam naujam įstatymė, kuris būtent įtvirtino teisminį nagrinėjimą alternatyvę procedūrą ir nustatė šios procedūros tvarką ir institucijas. Taip, iki to laiko nebuvo apibrėžta, nebuvo sistemiškai sudėliota AGS sistema Lietuvoje ir būtent po šio įstatymo pasidarė aiškus, kaip sako, pirmas žingsnis, first step, būtent AGS judėjime ir sistemos kūrime, infrastruktūros kūrime Lietuvoje. Kaip matote, įstatyme yra pagrindinės institucijos, tai valstybinė vartotų teisų apsaugos tarnyba, ryšių reguliavimo tarnyba, kuri nagrinėja ginčius elektroninių ryšių pašto ir pasiuntinių paslaugų srityje, taip pat Lietuvos bankas, kuris nagrinėja vartotojų ginčius su finansinių paslaugų teikėjais. Čia šitoje situacijoje galiu šiek tiek apsistot plačiau, nes iki 2012 metų sausio 1 finansinės paslaugas ginčius dėl finansinių paslaugų komerciniais bankais, greitųjų kreditų įmonių teikėjais nagrinėjo mūsų tarnybą. Tačiau buvo priimtas politinis sprendimas ir būtent sukoncentruoti Lietuvos banke ir vartotojų ginčių sprendimus finansinių paslaugų ir atitinkama į komercinių bankų ir finansinių paslaugų įmonių priežiūrą. Valstybinė energetikos inspekcija prie energetikos ministerijos ir valstybinė kainų bei energetikos kontrolės komisija nagrinėja ginčius energetikos įstatyme nustatytose vartotojų teisų apsaugos srityse. Štai tos pagrindinės institucijos, kurios valstybei, mūsų valstybei yra šiandien sistemoje dėl nagrinėjant ginčius alternatyvę tvarką. Čia aš jums pateikiu skaidrės etapų, yra 4 etapai procedūrų mūsų tarnyboje dėl ginčių nagrinėjimo. Na, kaip matote, daug neapsistosiu, iš tikrųjų, kada vartotojas pateikia skundą, tarnyba siūlo susitaikyti ir arba pateikti paaiškinimus paslaugų teikėjui arba gavėjui, ir jeigu tai susitaiko, tai yra nenutraukiamas ginčas, įsprendžiamas ginčas taikiai, jeigu ne, tuomet imami paaiškinimai ir tarnyba pereina jau prie antrojo etapo, kada praktiškai, kaip ir minėjau, pradeda nagrinėti, rengti medžiagą ginčio sprendimui. Trečiame etape yra sprendimo priėmimas ir sprendimą priima kolegiali institucija, kolegiali komisija. Nėra tai, kad vienas meninis sprendimas būtų, to reikalauja ir Europos komisijos tiek vienas ir kitas reglamentas, kuris šiandien dar gyvena iki tol, kol bus priimti nauji Europos komisijos dokumentai. Ir taip privaloma tvarka turi būti kolegialus sprendimas. Toliau pačio sprendimo vykdymas. Ir jeigu sprendimas neįsiunčiamas ir jis nevykdomas verslininko, per tam tikrą nurodytą terminą, o tas terminas yra 14 dienų, tuomet jo verslininko neįvykdyto priimto sprendimo tarnyba skelbia viešai savo internetinėme tinklapyje. Na, čia yra, vėl yra atitinkama diskusija, pradžioj buvo, kada įstatymas buvo priimtas, ar tai nėra įsiveliama į konkurencinę kovą, ar tai nėra, na, gali tos ir pasinaudot, kada atsidūrė judajam sąraše vieną ar kitą verslo įmonę, tai, na, bet Lietuvos vyriausias administracinis teismas tos klausimus išaiškino ir šiandien tų problemų jau nebekyla verslo subjektams. Čia trumpa jums šiek tiek statistika, kiek yra buvo gauta skundų ir kiek iš tikrųjų ginčai, kaip įspręsti taikiai, kaip priimtas sprendimas ir kaip nutraukti yra ginčai, reiškia, dėl atitinkamų priežasčių. Kaip matote, sprendimo priėmimas ir sprendimų išsprendimas taikiai, iš tikrųjų, kaip matote, beveik yra ir 11 ir 12 metais, beveik yra stabilus ir pakankamai, na, mūsų manimu, tai jau pirmas žingsnis, pakankamai aukštas procentas.
Toliau, kokios yra aktualiose formose, kokios yra mūsų problematiškos rytis, tai yra vartojimo prekes ir paslaugos, maisto produktai, turizmo rekreacinės paslaugos, nesąžininga komercinė veikla, reklama ir statyba, finansinės paslaugos ir energetikos ir komunalinės paslaugos. Štai tokia situacija yra ir, kaip matote, didžiausią procentą sudaro vartojimo prekes ir paslaugos. Kokia buvo patenkinti statistika per paskutinius nuo 2010 metų iki šių metų trečio ketvirčio, patenkinti vartotojų reikalavimus. Kaip matote, 77% yra augimas ir nutarimai atmesti vartotojų reikalavimus mažėjimas yra ir patenkinimas yra taip pat maždaug stabilus. Naudai, vartotojų naudai priimtų nutarimų įvykdymas alternatyvių ginčių sprendimo forma, tai yra, kaip matote, įvykdyti nutarimai stipriai šoktelėjo šiais metais, nes iš tikrųjų 10-11 metais verslininkų sąmoningumas, kaip matote, padidėjo ir šiandien mes jau turime 73%, kada yra įvykdyti nutarimai. Neįvykdytų yra procentas mažėjimas atitinkamai yra, vadinasi, na, tarnyba šiuo metu, kaip koordinuojanti institucija valstybėje, manyčiau, teisinė linkme žengia teisingai. Kokios problemos mes susidurėm? Iš tikrųjų, tai informacijos apie alternatyvios ginčių sprendimo institucijas trūkumas, jų veiklos formas, jų procedūras, viešumas, kokia kaina, dienų skaičius, per kiek gali būti išnagrinėtas skundas. Šito nėra ir aš manau, kad šita konferencija iš tikrųjų vėl paskatins efektyviau tiek teisininkus, tiek verslininkus, tiek ir pačius vartotojus domėtis būtent AGS formomis. Ir, na, trūksta elgesio kodeksų, savireguliacija, kurių pagrindu būtų galima vertinti verslo subjektų veiklą ir veiksmus. Šiandien daug diskutuojama apie tai, kad rinkos priežiūros institucijos daug įtakos daro verslo ir, na, trukdo verslui dirbti. Bet čia aš manyčiau, mano gėlių įsitikinimų, kiek leidžia mano patirtis, bendraujant su verslu ir vartotojais, verslas nelabai nori šito suvokti, kad jeigu jie verslo savireguliacijos elgesio kodeksus įsivestų ir susibūrė atitinkamai asociacijas, jie spręstų tos klausimus patys, tie skundai ir nepereitų į rinkos priežiūros, tai yra vertikalios priežiūros institucijas ir horizontalios priežiūros institucijas, kaip tokia mūsų tarnyba, tai praktiškai jie galėtų savo veiksmus ir verslo ir vartotojo santykius reguliuoti pakankamai solidžiai patys. Štai tiek aš turėjau ir dėkuoju už dėmesį. Dėkui Feliksui Petrauskui ir norėčiau tęsti. Konferencijos tikslas – plėtoti tarptautinį mokslinį bendradarbiavimą ginčių teisės srityje. Todėl labai nekantriai laukiame profesoriaus Tiburtaitį pranešimo. Pranešimo tema – bendros principų sistemos metmenis, arbitražas ir privatinės teisės reforma. Profesorius Tiburtaitį dirba Centrinės Europos universitete Budapešte, Vengrijoje. Profesoriaus specializacija – tarptautinė verslo teisė, verslo reguliavimas, tarptautinis komercinis arbitražas ir kitos alternatyvaus ginčio sprendimo formos. Profesorius yra aktyvus mokslininkas, publikavęs 4 monografijas.
Unfortunately, the speaker, kalbėtojas kalba ne į mikrofoną, nieko negalime girdėti. Mikrofonas neįjungtas. So once again. Good morning. Labas rytas. My name is Tibor Taiti. Aš esu Tibor Taiti. Atvyko iš Budapešto, tačiau priklauso ne valstybiniams universitetui. Universitetas yra tarptautinis, akredituotas JAV ir Europos Sąjungai. Todėl mano prezentacija iš dalies taip pat atspindės tai. Nenorėčiau perimti mano kolegų iš Vengrijos teisės, pakalbėti specifiškai apie Vengriją. Gavęs pakvietimą, turėjau daug galimybių pasirinkti temą. Organizatoriai man iškėlė daug visokių pasiūlymų, tačiau be abejo norėjo, kad daugiausiai dėmesio skirčiau rytų ir vidurio Europai. Kaip skatinti alternatyvų ginčių sprendimą šiame regione? Kelti iššūkį keliančius dalykus. Taigi, spręsdamas, apie ką kalbėti, atsižvelgiu į tai ir nusprendžiau pakalbėti apie šią konkrečią problemą, bendrųjų principų sistemos projektas. Tai Europos Sąjungos dokumentas. Jis gana neseniai priimtas. Įdomu pastebėti, kad mažai apie jį kalbama, todėl iš tikrųjų nėra daug diskusijų, ypač dėl bendrų principų sistemos projekto ir arbitražo santykį. Visų pirma, norėčiau pasakyti, kad nedalyvavau rengiant bendrųjų principų sistemos projektą. Aš kalbėsiu apie tai, esu pakviestas gruodžio 5 dieną dalyvauti, kalbėti apie dokumentą, kurį parengėme remiantis bendrųjų principų sistemos projektu. Tai bus Europos Sąjungos pirkimo pardavimo sutarčių teisė, aš kalbėsiu apie tai vėliau. Taigi, nei morališkai, nei kitaip negaliu kalbėti apie bendrųjų principų sistemos projektą kaip jos rengėjas. Aš pasirinkau šią temą kaip mokslininkas, kuris daugiau nei 10 metų dirbo įmonių patarėjų. Man atrodo, kad šis dokumentas svarbus ir įdomus. Grįždamas prie to, ką sakė profesorius Mlynarčikas, aš tikiuosi, kad šis dokumentas laikui bėgant neišnyks, nors informacija apie jį šiandien kalba liudė priešingą dalyką. Kas kitas bendrųjų principų sistemos projektas, apie tai kalbėsiu visų pirma. Nu, net pats pavadinimas yra ganėtinai keistas. Christian von Bar yra žmogus, kuris vadovavo grupiai rengiančiai šį dokumentą. Ten buvo ekspertų iš visokiausių vidurio ir rytų Europos valstybių narių. Taigi, Christian von Bar pasakė, kad kasgi tas tekstas? Tekstas įkvėpė visų lygių teisėkūros atstovus ir dėstytojus. Aš visiškai jam pritariu, nes šis dokumentas išties naudingas mokymo tikslais. Štai kaip jis atrodo, nebijokite. Čia yra 6 komentarų knygos. Jos neseniai buvo išspausdintos. Bet kaip matote, turime 6 knygas, yra ten ir bendrųjų principų sistemos projekto tekstas, kuris labai panašus į civilinį kodeksą, ir yra daugybė komentarų. Ten nurodyta, kokia teisės sistema daugumoje Europos Sąjungos valstybių, pavyzdžiui, Lietuvoje ar kitur. Bet bendras visas dokumentas sudarytas iš 3 tipų dokumentų. Pats jo tekstas vadinasi bendrųjų principų sistemos projektas. Galite jį internete rasti nemokamai. Ir visai kaip Europos Sąjungos civilinis kodeksas šis dokumentas, ir jį panašus. O štai čia raudonas knygelės.
Planuojama išleisti specifines knygas specifiniams aspektams nagrinėjamiems bendrųjų principų sistemos projekte aptarti. O kiekgi nacionalinės teisės nuostatai šiais klausimais, būtent tai bus jose prašyta. Kalbėdamas apie bendrųjų principų sistemos projektą, kalbėsiu apie visus tos dalykus, nes pasižiūrėjau ir į komentarus. Platesnės išaiškinimas, kas bendrųjų principų sistemos projektas buvo planuojama, kad bus, yra toks. Mes, akademinės bendruomenės, kurios 2005-aisiais susitarė su Europos komisija parengti bendrųjų principų sistemos projektą, kuris iš dalies buvo finansuojamas Europos Sąjungos, tikimės parengti anotuotų taisyklių sistemą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad yra komentarai, o jau jie yra, kuria gali vadovautis Europos ir nacionaliniai teismai, o čia svarbu pasakyti, įskaitant arbitražo tribunolus, ieškodami visuotinai priimtinų ginčių sprendimo būdų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad arbitrai, arba teisėjai, ieškodami būdų išspręsti ginčą, kad sprendimas būtų ne grinai formalus, gali pasižiūrėti, kas numatyta bendrųjų principų sistemos projekte. Nes šis dokumentas privalo pateikti tam tikrą bendrą poziciją įvairiomis teisės principus klausimais įvairiais. Taigi siekiama, kad kiekvienas klausimas būtų sprendžiamas vienodai. Galiausiai bendrasis projektas taip pat skirtas tam, kad net nacionaliniai teisėjai būtų išlės įtraukti į tą sprendimo priėmimo procesą. Taigi tai nėra grynai teisė ir švelnioji vadinamoji teisė. Neprivaloma. Taigi, tai reikėtų atsižvelgti. Ar bus bendrųjų principų sistemos projektas naudingas arbitražo teismams? Čia dabar svarbu pakalbėti apie arbitražo ir bendrųjų principų sistemos projekto santykį. Bendrųjų principų projektas remiasi įvairiais kitais prestižiniais projektais. Būtent priminti, kad Londono komisija, kuriai pirmininkavo svarbus Dainų teisės profesorius, yra svarbi, jūs matysite, kad šie principai naudojate arbitražo teismų ir seniau. Nemanau, kad tai didžiulė sėkmė ar kažkokia didžiulė pažanga, bet tie principai iš bendrųjų principų sistemos projekto yra naudojami ir jau buvo naudojami arbitražo teisėjų. Kas buvo dalyviai? Pateiksiu keletą pavardžių. Sąžiningai kalbant, Europos Sąjungoje žinoma, stipresnių valstybių jurisdikcija stipresnė. Tačiau kai kurie sprendimai pagal bendrųjų principų sistemos projektą daro poveikį Vokietijai. Susitikau su žmonėmis iš postsocialinių valstybių ir radau tik tai vieną profesorių iš Lietuvos, tai profesorius Valentinas Mikelėnas. Tačiau rengiant bendrų principų sistemos projektą dalyvavo daugybė ir kitų ekspertų iš visokiausių valstybių. Norai ir realybė. Štai ką prašo čia skaidrė. Vienas iš Europos parlamento dokumentų konvencija teigia, kad būtina toliau harmonizuoti civilinę teisę. Trumpai tariant, Europos Sąjunga mėgina kažkaip
sukurti bendrą europinę privatinę ir komercinę teisę, civilinę ir komercinę teisę dėl įvairių dalykų, ne tik dėl ekonominių ištakų ar efekto. Čia dabar norėčiau pacituoti savo komunikatą. Komisija jau suvokė, kad bendrų principų sistemos projektas nebus bendras Europos Sąjungos civilinis kodeksas, bent jau artimiausioje ateityje. Pacituosiu vieną iš ekspertų, profesorį Marta Busani iš Triesto. Man atrodo, kad jis visiškai teisus. Viena iš priežasčių yra ta, kad bendrasis Europos civilinis teismas kuria švelnėje teisė, ir jis netenkina vietinių profesinių elitų poreikių. Stebiu, kas vyksta su bendrų principų sistemos projektu per pastarosius keletą metų. Pavyzdžiui, galbūt matėte straipsnius spaudoje, kad reikia padaryti kažką, kad išskelbėtumėme Vokietijos civilinius teismus. Dar vienas dokumentas rodo, kokios yra alternatyvios lyčių sprendimo formos. Siekta, kad bendrųjų principų sistemos projektas taptų Europos civilinių teismų, bet taip neįvyko. Todėl dabar siekiama ir svarbiausia, kad šis projektas būtų naudojamas arbitražo teisėjų. Tai visiškai realu. Kalbant apie bendrą Europos sutarčių teisę, tai visiškai realistinis projektas, o jo taikymas visiškai priklausys nuo šalių norų. Jis yra taikytinas tik tai pardavimams. Šio dokumento svarbus bruožas yra tai, kad ten labai saugomos vartotojų teisės. Man atrodo, kad tai visiškai nauja Europoje. Bendrųjų principų sistemos projektas yra mokslininkų, profesorių darbo vaisius. Tai yra vienas iš šio dokumento trūkumų verslo aspektų. Kai kurios sritys yra jame neaptartos. Tai yra monistinis dokumentas. Jis rodo, kad čia integruotas trijų akademinių grupių bendras darbas. Pažvelkime į dokumento turinį. Jis labai panašus į Europos civilinį kodeksą. Galbūt pavadinimai netokie konvenciniai, bet vis dėlto. Keletas žodžių apie tai, kad čia dar arbitražo teismams yra galimybė pasireikšti dviejose sutartyse. Pardavimų prekybos teisė, frančizės ir materialinio turto saugumo taisyklės. Pagalvokime apie tai, kaip arbitražo teismai turėtų mokytis. Jie turėtų mokytis iš didžiųjų centrų. Aš teigiu, kad vidurio rytų Europa galėtų paskatinti bendrų principų sistemos projekto taikymą arbitražo teismuose, jeigu mes tai darysime aktyviai. Štai pagrindiniai klausimai, kuriuos norėčiau panagrinėti ir tiesiogiai pakalbėti apie juos. Vienas iš klausimų
Ar bendrųjų principų sistemos projektas atitinka pagrindinio arbitražo centrų interesus? Aš turiu dėl to abejonių. Trečias. Antras. Ar bendrųjų principų sistemos projektą galima naudoti kaip lex arbitri? Ir kaip bendrųjų principų sistemos projektas gali būti pažeidžiamas? Ar principai gali būti pažeidžiami? Jeigu žvelgsime į kitų praktiką, tai reikia paminėti, kad ledus pralaužti bus nelengva. Arbitražas tai yra didžiulis verslas. Visi tikriausiai žino, kiek arbitražo teismai gauna pinigų iš arbitražo bylų. Visi tai žino. Pagrindiniai arbitražo centrai siekia save reklamuoti, yra daugybė reklamos kampanijų, ir ten rodoma, kokios yra kitų institucijų blogybės ir kokios yra arbitražo centrų gerosios pusės. Dar vienas dalykas, mažai kalbama apie tai, kad substancinė teisė, taip pat materialinė teisė, atlieka tam tikrą vaidmenį perinant ginčius į arbitražo teismus. Šalys pasirenka teisę, remdamasis nacionalinę materialinę teisę. Labai dažnai šalys įtikinamos pasirinkti tą pačią teisę, pavyzdžiui, Anglijos teisę. Tai yra tam tikra ryšys tarp materialinės teisės ir tam tikrų arbitražo centrų pasirinkimo. Savireklama ir materialinės teisės vaidmuo, štai pagrindinis priežastis Anglija. Anglai rengė kampaniją, išspausdino brošiūrą. Ir ten reklamuojamos arbitražo teismų gebėjimai ir galimybės spręsti arbitražo ginčius pagal angliškąją materialinę teisę. Vokiečiai, atsakydami į tai, 2008-aisiais pradėjo kitą kampaniją, reklaminę kampaniją, ir jas teigia, kad lyginant su britais mes turime kodifikuotą teisę. Tai didžiulis privalumas. Tai suteikia teisinį tikrumą. Lengva numatyti, kas bus taikoma, kaip bus taikoma. Verslų palankiau, daugiau galimybių greičiau reaguoti į verslo problemas ir ginčius. Iškilo klausimas, jeigu svarbi yra materialinė teisė, tai kaipgi bendrųjų principų sistemos projektas? Ar bendrųjų principų projektas taikomas materialinė teisė? Sunku atsakyti šį klausimą. Kol kas joks arbitražo teismas neminėjo bendrųjų principų sistemos projekto kaip savo sprendimo priėmimo pagrindo, bet slovėnas bendrųjų principų sistemos projekto rengėjas kažką paminėjo apie tai, tačiau daugiau niekas to neminė. Ir nėra jokių tarptautinių ginčių sprendimo dokumentų apie tai. Tačiau asmeniškai aš esu įsitikinęs, kad bendrųjų principų sistemos projektas yra puikia galimybė ir mokslininkams, ir tyrėjams, ir besimokant teisės dalykų, ieškant tinkamų sprendimų ginčiams spręsti. Taip pat tai padės kovoti su vakarų Europos arbitražo teismų monopolija. Aš čia pateikiu bendrų principų sistemos projekto Lex Mercatoria aprašymą.
Jo neskaitysiu, bet čia maždaug sakoma, kad pasirenkame ne Lietuvos, Anglijos ar Slovenijos teisę, o kažką tarptautinius dokumentus. Čiagi vėl cituojamas bendrų principų sistemos projektas, nes jis leidžia priimti kompromisinį sprendimą, kuris išties yra tinkamas visoms šalims. Palyginkime bendrųjų principų sistemos projektus su tradicinėmis lex mercatoria priemonėmis. Jose buvo sunku apibrėžti jų turinį ir galima buvo piktnaudžiauti lex mercatoria. O bendrųjų principų sistemos projektas yra labai konkretus. Jis yra vienas tekstas ir yra komentarai. Antra problema. Klasikinė lex mercatoria labai dažnai kelia tokią problemą, kad su vietinė valstybinė teisės sistema jį konfliktuoja ir jos netitinka. Na, ogi bendrųjų principų sistemos projektas atitinka tradicinę viešąją politiką, nes jo ta politika į šį projektą yra įtraukta. Taigi yra tam tikrų privalumų, bet būtų rizikinga pradėti tokį procesą. Viena Lenkijos teisės mokykla, bendradarbiaudama su vokiečiais, pernai pradėjo tokį konkursą dėl bendrų principų sistemos projekto taikymo ir tai jau vyksta. Kelios idėjos dėl trijų sričių, kurias minėjau. Keliant paprastą klausimą, ar bendrųjų principų sistemos projektas gali būti išnaudotas kaip lex mercatoria? Ir jeigu analizuojate šis kelias sritis, tai suvoksite, kad jos pažeidžiamos nevienodai. Didelių sistemų tarp valstybių nėra daug. Kiekviena sistema turi atsakymus į tam tikras problemas. Todėl manau, kad ši teisė gali būti naudojama teisėjų. Frančizės tai visiškai kita istorija. Dauguma Europos Sąjungos valstybių net neturi įstatymų dėl frančizės. Ne tik Vengrija. Bet net ir Prancūzija. Vengrijoje yra daugiau nei 500 frančizių įmonių, nes frančizė tapo viena populiariausių verslo formų. Be abejo, kyla ginčiai. Kas sprendžia tuos ginčius? Kokiu pagrindu? Vienas iš klausimų, kuriuos, manau, laikau svarbiais, yra susijęs su frančize. Nes pagal frančizę, frančizės davėjas gina savo žinias ir verslo modelį. Kila klausimą, kokia asimetrija turėtų būti taikoma arbitražo teisėjo. Dabar bent jau bendrų principų sistemos projektas jums siūlo bendrą europinę poziciją šiuo klausimu. Devintajame skyriuje numatytas įstatymas materialinio turto klausimo užtikrinant, kad kreditas bus grąžintas. Čia yra 122 skyriai šiame dideliame poskyriai. Aš dėstau pagal amerikiečių teisės principus, tad galiu jums pasakyti, kad šis skyrius, devintasis skyrius, išplečia JAV vieno dokumento devintas straipsnį. Čia tai neminima komentaruose, tačiau pažiūrėsime į JAV modelį, pamatysime ten tą patį. Ši knyga yra aspiracija kaip bendras Europos siekis. Mes turime turėti bendrą šios teisės sritį, teisę, kuri skirtis turi nuo nacionalinių teisinių sistemų. Tai ir norėčiau šioje skaidrėje išaiškinti. Čia ne viskas tas pats, problemos skirtingos, o didžiausios problemos
susijusios su materialinio turto saugumo užtikrinimu. Čia yra daug naujovių, pavyzdžiui, teigiama, kad manoma, kad ES turėtų įvesti naują bendrą registrą, kuriame būtų registruojami skundai dėl materialinio turto. Gražu, bet sudėtingai gyvendinti. Antra naujovė. Manoma, kad neteisinis įgyvendinimas turėtų būti taikomas Europoje, taigi naujajame 21 amžiuje. Klaidinga teikti prašymus teismams, gyvendinimas turi vykti kitur, ne teismuose. Dar du dalykai. Pažvelkime į frančizės arbitražą JAV, ne Europoje, nes Europoje neradau arbitražų teismų sprendimų dėl frančizės, taigi kas Amerikoje vyksta. Faktas yra tas, kad JAV arbitražų teismų sprendimai dėl frančizės buvo priimami jau praeito amžiaus 80-ame dešimtmetyje ir jau tada buvo suvokta, kad arbitražo teismus pramonininkai išnaudoja savo tikslams. Jie pasirenka silpnesnius frančizės gavėjus ir paskui kyla ginčas perduodamas arbitražo teismui, išnaudojamas tai, kad frančizės gavėjas yra stipresnis. Filipo Ruti teigia, kad bankams nepatinka arbitražo teismo vaidmuo, jie nenori imtis to vaidmens. Kas dar matoma vidurio ir rytų Europoje? Ir girdėjau, kad Lietuvoje yra nacionalinis bankas, kuris sprendžia vartotojų ginčius finansiniais klausimais. Vengrijoje tas pats. Yra speciali įstaiga, kuri sprendžia su kreditais susijusius ginčius. Ir galiausiai pasakysiu, kad Jungtinėse Amerikos valstijose pramonė ir profesionalai, kurie įgyvendina kreditų reikalavimus, taip pat naudojasi alternatyvių ginčių sprendimų jau nuo 90-ųjų, tad ši problema tapo socialinio ekonominė problema. Private repossession related disputes reached the Congress. If you visit, tie ginčiai net pasiekė kongresą. Ir jau yra kongreso parengta ataskaita apie pramonės piktnaudžiavimą ir arbitražo teismais. Aš tai iškeliu kaip klausimą, nes Europoje tokių dalykų nevyksta. Kai kuriuose bylose, kai kuriais atvejais, kažkas kartojasi ir Europoje. Konkurencijos teisė, pavyzdžiui, Europoje susiduria su tokiomis pačiomis problemomis. Vartotojų apsauga taip. Čia irgi kyla panašių problemų. Nesakau, kad tos pačios problemos kils dėl frančizės ginčių. Tačiau atsižvelgiant į tai, kad niekas nerenka informacijos, nėra šaltinių, nėra diskusijos, negalima pasakyti, kad tai vyksta ar nevyksta. Citavau vieną Lenkijos atvejį savo skaidrėje. Tai buvo sprendimas teisme Katovicuose, kur buvo sprendžiama, kas vyksta, kai yra asimetrija, kai frančizės davėjas diktuoja politiką frančizės gavėjai, o frančizės gavėjas nepatenkintas ir ar privalo jis įvykdyti tuos nurodymus, teismas, kad visuose pasakė, kad neprivalo, nes frančizė yra asimetriška, tai jos prigimtis. Tačiau jeigu frančizės klausimai pasieks arbitražo teismus, ar arbitrai žinos apie tai, kokia bus arbitražo teismų pozicija šiuo klausimu, tai vis dar lieka atviras klausimas. Pavyzdžiui,
Prancūzijos srityje yra daugybė dalykų, kuriuos reikėtų dar tyrinėti. Ačiū. Noriu iš tikrųjų padėkoti gerbiamam profesoriui už pristatymą. Aišku, tai yra specifiniai klausimai, kuriuos reikėtų iš tikrųjų ne 20 minučių duoti pristatyti, bet turbūt akademinę valandą, nors aš neįspėjau visus akademinės visuomenės žmonės, tame tarpe ir man tenka paskaitą skaityti, ir duota akademinę valandą, o čia tik tai 20 minučių, todėl labai sunku įtilpti reglamentą, bet aš noriu padėkoti už tai, kad visi pakankamai solidžiai laikomės to reglamento, ir dabar kviečiu visus prieš paskelbiant kavos pertrauką diskusijoms, ar bus norinčių pasisakyti, pateikti klausimą vienam ar kitam. Ir tik tai labai prašyčiau visų, kad visi žinotų, kas užduoda klausimą, pristatykit. Prašau, ponas Bužinskas. Labadiena, Gintautas Bužinskas. Šiandien aš atstovauju čia dvi aukštasias mokyklas, Mykolo Riomerio universitetą ir Utenos kolegiją. Mano klausimas būtų susijęs su situacijos analize. Situacijos, kuri klostosi šiek tiek skirtingai, sakykime, vakarų Europoje, lyginant iš vienos pusės ir iš kitos pusės, centrinėje ir rytų Europoje. Aš kalbu apie verslo subjektų pasirinkimą savo nesutarimams spręsti komercinius arbitražus. Aš galbūt norėčiau visų pirma paklausti profesoriaus Mlinarčiko. Kaip jūs manot, kodėl jūs visų pirma savo pranešime iš tikrųjų dar kartą įtikinamai painformavot mus, pademonstravot, kad kokie yra komercinio arbitražo privalumai lyginant su teismų procesais. Tačiau visgi, kaip aš minėjau, centrinėje ir rytų Europoje verslo teisės subjektai gan vangokai renkasi šį ginčių sprendimo būdą. Kas tai lemia, kaip jūs manot, ar kaip ponas Petrauskas sakė, ar tas šiaurietiškas charakteris, galbūt kitos aplinkybės, kažkokie kietos rankos nostalgija, ar dar kas nors, nes iš tikrųjų, ar nežinojimas tos procedūros, dėl ko dažnai, sakykim, institucija ši vadinama, stengiamasi pavadinti arbitražo teismas ir panašiai. Būtų įdomu išgirsti jūsų nuomonę. Ačiū. Thank you very much for your question. Ačiū už jūsų klausimą. Manau, reikėtų kalbėti apie žinių trūkumą. Aš aišku galiu kalbėti apie savo šalį. Mano šalyje tai yra dėl žinių trūkumo. Arbitražo teismas tai yra ganėtinai nauja institucija. Kaip jau minėjau, ji gimė komercinėje rinkos varomoje sistemoje. Lenkijoje tokia rinkos vedama ekonomika egzistuoja tik 20 metų, dėl to mums trūksta žinių. Na, ne, mes esame įpročio kūrėjai, visi, netgi ir teisininkai. Mes esame pripratę prie valstybinės sistemos, teisinės sistemos, prie valstybinių teisės sistemų procesų. Taigi turime nedaug patirties ir mažai žinių. Bent jau būtų tokia mano nuomonė. Tai ponas Bužinskai, ar gavot atsakymą? Aš tiesiog gavau atsakymą į tas nuostatas, kurios ir pats turi tokias pačias. Tai labai buvo malonu, kad jos sutapo. Iš tikrųjų, ačiū labai, profesorė. Ačiū. Prašau daugiau, kas turit klausimų. Nebus klausimų daugiau. Reikia skelbti kavos pertrauką.
Taip, tai dabar mes sutarėm tokiu būdu. Šiuo metu iki 11.20 skelbiama yra pirmoji kavos pertraukėlė. Kavos pertrauka bus pirmam aukšte, bufete, nusileisit rodiklės yra, nebus čia. Ir labai prašyčiau, nevėluojant, 11.15, nors pasakiau 11.20, palikim 5 minučių dar tokią rezervą, 11.15 jau rinktis į šią salę tolimesnę į mūsų plenarinį sesiją. Ačiū visiems ir geros kavos.